įspūdį paliko tokį, nu, didelį, kurio turbūt, nu, kitokio ir nebus. Tai, pavyzdžiui, tas sąjūdis. Dalyvavimas toj sąjūdžio iniciatyvinėj grupėj. Tai čia jau toks įvykis, kuris matyt lieka. Pavyzdžiui, vien tas pamatymas, tas pirmas išėjimas, reiškia, į tribūną. Šaus, nešaus ten, darys, nedarys, reikia lipti į tribūną, palydėti tuos deputatus, susirinko ten prie tos scenos. Pilna aikštė žmonių, niekad tokio dalyko nėra. Pirmą kartą tas, reiškia, susitarė, Terleckas nekištos vėliavos, kol kas, reiškia, ten Brežnevo paveikslai. Ir prasideda. Terleckas iškiša tą raudoną vėliavą peršautą ir pradeda lyti. Ir fuch, staiga visa aikštė juodi skėčiai. Tokia nuotaika, tokio vaizdo, kad atstovi biškiai aukščiau, reiškia, matai, kaip tas atrodo. Nu, man tai toks vaizdas, kuris liko ilgam. Grinai ne tik politiniu tuo požiūriu, bet plastiniu, meniniu požiūriu, kaip metafora. Nu, tai vis tiek ežeras tas vištyčio. Mano tėvuko darbai. Reiškia, jis buvo toks, nu, kaip visų amatininkas. Maliorius, statybininkas, mūrininkas. Čia daro plytas. Stato Valšiaus užsakymų pirtį. Statys, paskui pieninį statys. Pavyzdžiui, toks likęs įspūdis iš tos jaunystės, na čia. Bet gal tai ir turėjo ir tam tolimesniam, tam mano profesijos pasirinkimui ar kaip. Pabundu vieną rytą pyplys, o jis pjausto, išpjaustęs visą, nu, matyt, prieš rytą ten kažkur atsigulė, šablonus, trafaretus, dekoruoti ten bažnyčią ar mokyklą, nežinau, kažkokias patalpas. Tokių visokiausių formų. Tai aš visą dieną žaidžiau su tom formom. Aš manau, kad vis tiek toks, jeigu jis lieka, pasąmonėje kažkur veikia. Nuo Vištyčio iki Tolimai kiemio, kiek ten, virš 30 km. Pilupienai, Stalupienai, Vyžupienai ir taip toliau. Reiškia, tai darydavo, nu, gamta tikrai didelį įspūdį man daro. Ir mano darbai visi yra, nu, gal ne visi, bet dauguma vis tiek į tai. Nes, sako, visos formos tūno gamtoje, jas tik reik pamatyti. Įstojau 51. Po vieną kursą baigiau, paėmė į kariuomenę, 3 metus atpyliau. Tiežalo tanką su Machodnom gvardėjskom. Grįžau ir paskui baigiau. Va. Tai žinoma, grįžus viskas pasikeitė. Bet galbūt pasikeitė, nu, būčiau ir tada suspėjęs vis dėlto. Toks, nu, geras atsitiktinumas, turbūt tas gyvenimas pakoreguoja tavo likimus. Ir
Taip, jau buvau biškį vyresnis už tuos kelis metus. Mano kursas jau buvo bebaigęs. Nu ir gerokai viskas pasikeitė. Ir didžiausia naujiena po tų visų dalykų tai buvo vis dėlto tas vienas žmogus. Docentas tada Liudas Truikys, scenografas. Na ir matau, man atrodo, kad tai yra tas to laiko bendravimas, tas mokslas, kiek ten jau buvo, nu, buvo vis dėlto. Tai jis kažkokiu šleifu tęsiasi iki šiol. Ir žinoma, Truikys nesilaikė tų anų laikų mokymosi principų. Pagrindinis dalykas tas propaguojamas socialistinis realizmas. Bet ir tada nelabai kas tiksliai žinojo, kas tas yra. Yra tas terminas ir formuluotė. Bet aš manau, kad Kauno ta mokykla vis tiek nuo tos meno mokyklos laikų dauguma žmonių pasilikus ir tos tradicijos, tas visas, ta nuostata, vis tiek pasiliko giliai ir jinai buvo. O Liudas Truikys, nu, apskritai mūsų dailiai, man atrodo, kad tai išskirtinė figūra savo nuostata požiūriu į tą darbą, kurį jis dirbo ir kurį jis perteikinėjo kitiem savo pažiūras. Pavyzdžiui, jis vedė į Čiurlionio dailės muziejų kopijuoti kraitinių skrynių. Tai irgi savotiškas tapybos ugdymas, kaip dabar sako vieni, kad ir Linas Katinas, jam tekstilė, reiškia, yra labai toks dalykas. Bet tekstilė, reiškia, padaręs didelę įtaką. Čia, kaip sako, ne tiek svarbu, kas tau sukelia tą įspūdį, svarbu, kad sukelia, kad atsiranda kažkoks tai noras daryti. O Truikys labai kreipė, žinoma, jis rodė ir zanavykų prijuostes, ir žemaičių sijonus rodė, ir kalbėjo apie struktūras, apie kompozicijas, apie tuos visus heraldinius ir ritminius principus, reiškia, spalvinius dalykus. Pavyzdžiui, zanavykų prijuostes, nu, tai toks modernizmas ir tokia spalvinė polifonija, kad po šimts pypkių arba žemaičių tie išilginiai sijonai. Vėlgi pasižiūrėkit į spalvą, tai tas pats vakarinis arealas, reiškia, ir ta visa spalvinė gama, štai pas mane kai kur ir dažniausiai tas tamsus fonas, reiškia, ar koks tamsesnis koloritas, nors yra ir šviesių padaryta darbų. Daugiau toks šeštadienio, sekmadienio dailininkas, nes daug laiko aš atidavęs esu savo tam gyvenime tokiem organizaciniam visokiam, tarnybiniam visokiam reikalam. Ir nu, gaila, bet taip jau išėjo, suprantat. Ir matai, kad jau nepadarysi, nespėsi. Tai, pavyzdžiui, tas Truikysgi. Jis irgi turėjo tokių idėjų, kai mes mokėmės, reiškia, tada kad kurti brigadą,
kokia tai, nu, grupė dabar būtų, ja? Ir daryti spektaklius. 59 metais jis šiaip buvo izoliuotas kūrybiškai. Tai galbūt ir dėl to su mumis labiau bendravo, reiškia, jam reikėjo irgi kaip žmogui to ryšio, nes faktiškai, nu, gana vienišas žmogus. Nu, su Marijona jie ten bendraudavo, dar kas užeidavo, turėdavo jie žmonių, pas jis užeidavo. Bet reiškia, ir jis irgi galvojo, kad tai buvo Antanas Dakinevičius, jau dabar miręs, reiškia, Miškinis, Antanas dar gyveno vat, Vilniuje, reiškia, tie pirmi mano kursiokai. Tai buvo ta, buvo kuriama ta žmonių grupė, kur, nu, jis būrė mus kažkaip taip, reiškia, kad padarysim kokią tai tokią grupę, darysim spektaklius, gal gausim ir ypač po to Don Carlos pirmo 59 pastatymo. Taigi faktiškai šitie du vyrai, Antanas Dakinevičius ir Miškinis, reiškia, nu, ištraukė tą spektaklį, padarė taip, kad jis įvyktų. Man ypač malonu broliui šitą premiją. Ačiū. Aš irgi turėjau tokių minčių dirbti teatre. Nu, pusantrų metų aš dirbau Kauno dramos teatre dekoracijų dirbtuvių vedėjų. Bet paskui pakrypo viskas į leidybą. Aš mačiau, kad čia nieko iš to neišeis. Reikia individualiau į tokį mažiau kolektyvinį darbą. Nors knygų leidyba tai irgi savotiškas kolektyvinis darbas. Žiūrint ką, žinoma, iliustracijos tai ne, bet šiaip tai yra kolektyvinis darbas. Kai aš pradėjau tą reiškia, tą leidybinį darbą, tai ką aš, žalias tada buvo, aišku, šitą sritį teko viskas susirankėt, kaip sako, bet žmona, jinai buvo baigus poligrafijos specialybę, reiškia, specialiai tą, nu, dabar pasakytum, grafikinį dizainą, reiškia, ir iš jos iš dalies, ir, kaip sako, ta tokia pakraipa, mačiau, kad tai yra perspektyva kokiam tai tokiam kūrybiniam darbui. O dabar jau, tai, nu, aš irgi, man knyga, tai savotiškas teatras, kuriam aš pats jau scenarijus yra, o jau toliau viskas, ir režisierius, ir personažus pasidarai ten, ką reikia, viskas čia labai, labai kažkaip artima, man atrodo. Tas dešimtmetis, žinoma, paveikęs. Knygos skirtos vaikams leidyba yra paveikę, nes labai daug atėjo to disneylandiško, to tokio tarptautinio, reiškia, tokio, kaip čia pasakyti, nu, nelabai, ne visada meniško, ta tokia aukštaja prasme, reiškia, tos iliustracijos daugiau komercinės, reiškia, tokios jos. Mūsų, pavyzdžiui, vaikų knygų iliustracijos, nu, tai iš tikrųjų dirbo tokie žmonės, dailininkai, kaip ir dabar dar nekurie dirba į kitoj srity, kaip Algirdas Steponavičius, reiškia, Birutė Žilytė, Valėja Budu, Vytautas ir Sigutė, reiškia, nu, daug žmonių, kurie surgelė, nu, visai dailininkų čia jau visų
neišvardinsi, gali tik pasakyti, kad apie koks, apie 50 kokie, tai tikrai aktyviai dirbo. Ir stengiasi, būtent stengiasi tokį, nu, padaryti tą lietuvišką knygą, pateikti ją tokią skaitytojai, kad jinai iš tikrųjų turėtų savo veidą, savo charakterį su tam tikru, kad tai lietuvių dailininkų padaryta knyga. Tai darė ne tik tai tą tokią, nu vėlgi formavo tam tikrą politiką, toj didžiojoj politikoje savotišką dailės tą politiką. Žinoma, tą duoklę reikėdavo atiduoti, tas labai varžė, bet tai judėjo į priekį, o vaikų literatūrai, pavyzdžiui, jeigu lygint, tai tos politikos buvo mažiau. Tos politikos mažiau, nors aš darydamas Jakubėno abėcėlę, reiškia toks vienas eilėraštukas, pionieriai ant kalnelio pasodino pušį žalę, ten tralialia ir pionieriai su rateliu. Tai aš, aišku, tos pionierius nupaišiau tokius žalius, kad nepaišyti raudonų kaklaraiščių. Ir praėjo tie viskas, jau, kaip sako, bet tai irgi pirmosios mano knygos, tai grinai atsiremtos į skrynių tapybą. Nuo ko prasideda knyga? Ji gali prasidėti, dažniausiai prasideda nuo autoriaus. Jis parašo tekstą nuo rankraščio, bet rankraštis tai ne knyga. Žodis tai dar ne knyga. Ta žodį reikia įvilkti į tam tikrą formą, į grafinę formą. Ir ta forma yra knyga. Žodžio pateikimas vizualinėm priemonėm. Ir čia pagrindiniai tai du dalykai šitam reikalėvo. Pavyzdžiui, knygos konstrukcija ir iliustravimas. Be knygos architektonikos neišleisi ne vienos knygos. Tik anksčiau tas buvo, darydavo spaustuvininkai pačioj pradžioj Gutenbergas ir visi rankraštinė knyga, reiškia, inkunabulai ir kiti leidiniai. Tai dabar jau perėstas viskas į taip vadinamo dizainerio, savotiško konstruktoriaus, apipavidelintojo ir iliustratoriaus rankas. Čia du dalykai. Iliustratorius gali nebūtinai ten tobulai išmanyti knygos konstruavimo technologinius visus dalykus. Jis turi turėti santykį su tuo literatūros kūriniu, kurį jis iliustruoja. Ten jo reikalas, kaip jis, kaip sakom, iliustruoja. Šiais laikais jau nelabai kas iliustruoja. Galbūt tik didaktinė literatūra. Šiaip tai daugiau dailininkai interpretuoja, o gal improvizuoja. Knygoje iliustracija tai yra savotiškos prabangos dalykas, jeigu grožinis literatūros kūrinyje. Jeigu man reikia poezijos, tai aš ne iš iliustracijos skaitau, o vis dėlto skaitau eilėraštį. Bet jeigu man reikia išraiškingos knygos su tam tikrais, reiškia, improvizacija, vizualiniu tuo pateikimu, tai tada taip. Ir tokių knygų, žinoma, mažiau. Pagrindinės knygos darymas yra knygos konstrukcija. Rimtai dirbančių, pavyzdžiui, knyginės grafikos srityje ne tiek daug žmonių. Čia beveik ant pirštų gali suskaičiuoti juos. Ir nes čia priklauso nuo tos leidybos proceso, o dabar gavau pakvietimą į Bratislavą. Atgaivina vėl tais trienales. Nu, gal jie ir organizavo, bet iki šiol nebuvo tų atgarsių. Dabar pirmas iki čia jie atsiuntė po tų 10 metų.
Tai vėl prasidės, bet ten reikia siūsti, gali siūsti tik originalus, tam tikro dydžio ir išleistą knygą. Tai pas mus išleistų knygų labai mažai, tai vienas kitas tik turės galimybę išeiti ten. O leidyba, jeigu į metus išleidžia ten dvi knygeles originales, visos mūsų Lietuvos leidyklos, ką ten padarysi. Nu, nėra to tokio, kai buvo, pavyzdžiui, vienais laikais, nelaukiu ir nenoriu anų laikų, bet buvo ta tokia kryptis, reiškia, ypač vaikų literatūros visai. Tai vyko savotiška konkurencija tarp dailininkų. Tų leidyklų nebuvo daug, faktiškai viena vagos leidykla iki Vyturio atsiradimo, bet vis dėlto tai buvo Vyturio leidykla specialiai vaikų literatūrai. O dabar, kada yra išbyrę visos, viską gali daryti, tai kas daro? Ima kas yra pigiau. Originalių darbų labai mažai iš paskutinės vatos. To paskutinio konkurso, nu, neradom nei vienos knygos. Ne aš vienas, visa ta kompanija, Algis Steponavičius, reiškia, Valius Vytautas, Alfonsas Žvilius, Petras Repšys. Tai ta kompanija, kuri sukdavo tada tą ratą ir sukdavo ne dėl savo kažkokio to, o kad išeiti į pasaulį per trienalę, jau Bratislavos bienalės, pavyzdžiui, finansuojamos UNESCO programų. Mes irgi norėjom padaryti Vilniuje kažkokį tokį centrą, kad čia vyksta toks dalykas, kad mes, jog Vilniuje spausdinta, buvo spaustuvė, reiškia, Skorinos, leido knygas Didžiojo Lietuvos kunigaikštystė, čia savotiškas leidybos centras, reiškia, tų laikų, tai laikydami tokią mūsų idėjų įvairiausių, tas grafikos centro kūrimas, paskui knygos muziejos įkūrimas, reiškia, jis būtinas, bet deja, šiuo metu tas viskas yra, nu, šiek tiek sustingę, tai už tai mes ir nenorim, kad nutrūktų rengiantais trienales. Dar vis nenorim, kad nutrūktų ir šitas vat, pakvietimas į Bratislavą šiemet. Nu, tai jis vėlgi kažkiek suteikia vilčių. Nes anais laikais, pavyzdžiui, tos trys respublikos čia tos valstybės, Lietuva, Latvija, Estija, taigi buvo, mes turėjom tokią bendrą programą. Daugiausiai, aišku, per mano rankas jau taip jau, jeigu per tais visas leidyklas paskaičiuot, reiškia Mintį, Mokslą, Vagą, Mokslą, Vyturį, reiškia, dabar akademijos, nu tai jau nemaža šušnis perėjus tų knygų, tai lyg tai reikėtų daugiau laikyti kokį tai organizatorium, dizaineriu gal, bet aš pats tai, man labiau patinka iliustruoti knygas. Čia yra darbas, čia yra profesija, kurią turi padaryti. Ir jeigu dirbi ten vyriausių dailininkų, apskritai dirbi, pasiimi kokį užsakymą, tai turi padaryti tą darbą. O gyvent reikia, nu, tai kartais darai ir dėl tų pinigų. Bet nu, norisi padaryti gerai. O šiaip jau tai man iliustravimas yra arčiau.
Mokykla negali suteikti visų žinių, jeigu pas žmogus pastoviai gyveni ir mokaisi. Aš, pavyzdžiui, tą visą, kiek aš čia esu, ką nors padaręs ar ten pasiekęs, ir kiek čia mane kolegos pripažįsta, kaip kažką galinčio ar žinančio toj srity, tai ašgi viską pasiėmiau iš tų lentynų. Ir iš tų žmonių, su kuriais bendravau. Yra kažkokie bendri atramos taškai tam gyvenime ir tas susitarimas, vat, tų taškų turėjimas ir laiko. Nes vienas tai nu, gali būti, dailininkas tai vis tiek yra vienišius. Jeigu ten koks nors teatro menas, tai toks kolektyvinis. Bet tas grinai ten grafikas, estampininkas, tapytojas, tai yra vienišius. Tai jeigu tu vienas negali būti, tai, nu, kažin ar ypatingai kažką padarysi belakstydamas. Čia reikia atsidėti tą laiką.